Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Sveikiname jūsų valstybės atkūrimo dieną dar sykį. Ir toliau Vilniaus Siemens arenoje tęsiasi karališkasis Kiri Tour karaliaus Mindaugo taurės turnyras. Ir jūs matėte pastarųjų 20 akistatų statistiką. 12-8 pagal pergalės priekyje vilniečiai. Čia Lorenzo Williamsas pataiko. Šį sezoną žaisdamas prieš Rytą ir Žalgirį vidutiniškai pelno po 16 taškų ir renka po 24 naudingumo. Prasta amerikiečių rungtynių pradžia. DJ Sealy, niekas jo nedengė, nespėjo sugrįžti į gynybą. Kailas Vyveris ir už tai Lokis Masiulis ketvirtojo numerio pozicijoje išsikeitė dengimais iš Neptūno komandos žaidėjai. Iš toli Kreimeris atakuoja, 3 taškai paskutinę atako sekundę, tikrai nenori, kad... Ir Parachovskiu. Taip, apie tą sunkų į penketą mes jau kalbėjome ir dabar jį pasiūlo Neptūnui. Rytas čia, Kreimeris, ar vienas tritaškis. Tiesiog neįsvies penktą taiklų savo tritaškį, žiūrėsime. Per vieną kelį. Tai kažkokia fantastika. Ir Klaipėdos Neptūno komanda atsilieka 10 taškų. Krisas Kreimeris yra pelnęs 18. Panašiai. Kreimeris, arčiau krepšio. Čia puikus perėjimas Parachovskiui ir dar 2 taškai Neptūno krepšio. Dabar jau. Skurdžiūnas labai meistriškai užbaigė atakas. Perimtas kamuolys. Dar viena Neptūno komandos klaida. Ir vėl Vyveris suklydo. Ir vėl iš eigos atakuoja vilniečiai. Pataiko savo 10-ąjį tritaškį. Pavyko ją išvaduoti. Ir DJ Sealy arčiau krepšio, kaip per sviestą. DJ Sealy arčiau krepšio. Du taškai ir pražanga. Net ir tokį metimą dabar pataiko amerikietis. Kailas Vyveris. Čia arčiau krepšio. Ir jis labai... Nedaug minučių praleido pirmoje mačo dalyje, tik 5. Jo, žinoma, labai trūksta Neptūno komandai. Ir Bedžeravičius. Vilniečiai turi tikrai saugų atstumą nuo varžovų. Čia Arnas Butkevičius. Jo, dėjimas iš viršaus įsiveržus į Neptūną. Na, tiesiog toliau klimsta klaipėdiečiai. Čia Williamso sudėtingas metimas. Vysyliai labai rizikingai driblingavo. Galbūt, jeigu skirtumas būtų apylygis, jis nebūtų rizikingas. Butkevičius, 3 taškai. Gailius, čia įkirto į baudos aikštelę Dambrauskas, puiki Neptūno ataka. Labai nepasisekė su burtais dabar Neptūnai. Ir Vydis dešinė ranka iš kitos lanko pusės. Gražus metimas. 3 sekundės iki ryto atakos pabaigos. Girdžiūnas sustoja po driblingo, meta ir pataiko. Na, visišką Girdžiūno komandoje reikia jau kažką šiais metais demonstruoti. Dar viena Normanto klaida ir skirtumas mažėja. Galiausiai. Jis pabandė palaužyti Erančių. Ir klaidinamas judesys ir tai atrodo yra viskas. Girdžiūnas nebeatakuos. Taigi nusišypsoja. Į didįjį finalą žengė Vilniaus Rytas, rytoj kovosiantis su Kauno Žalgirio ekipa. Nu ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.